Sveiki, Birželio 5. Ispanija, Pijos kalnai. Momentas, kada į juostą įrašau time kodą. Pasikėliau lygį šiek tiek. Ir nuo čia prasidės su magnetofonais. Atskira nauja tema. Na ir jums matant. Paleidžiam. Ir paleidžiam rašyti kodą. Na ir tokiu įsirašysiu 4 juostas. 4 juostas po 10 arba po 12 minučių. Ir galėsiu groti iš kompo viską, ką turiu. Tokioj draugiškai kompanijoje, be daug apsikrovimų, beveik kaip plokštelėmis. Tai va. Paskui pažiūrėsime per kokią techniką. Hasta luego! Thank you.